Labas rytas, turim šeštadienį ir jau po truputį baigiu susiruošti, aišku, dar ankstoka, bet noriu kuo daugiau pasidaryti, kad po to nereikėtų lakstyti, tai daiktai beveik sukrauti, dabar pasisuksiu plaukus, nes kažkaip jie man tada mažiau susiribaluoja, o vis tiek dar ir sukeltų šiandien reikės plaukti. Tai galvoju, pasisuksiu aš juos. Atsikėliau kažkokia neaiški. Toks jausmas, kad kažkas kabintųsi prie manęs, kažkokia bacila. Taip ir miegojau kažkaip nelabai fainai, prabudinėjau daug kartų, vis beną apklodavau ir kažkaip nelabai aš taip ir išsimiegojau. Išgėriau Teraflu, nes nusipirkau vežti su Norvegija, galvoju, pasimsiu vieną pakuotę, tai kaip tik vat ir išgėriau. Tu nori valgyt. Opelė. Yra kaip tik vienas obolys, tuo aš tau paduosiu, jaučiu. Reik pradėti sukti jau į kaitą tas mano tiesintuvas. Susisuksiu, susipurkšiu. Nusipirkau tokį kažkokį margaritos laką. Su dilgėlių ekstraktu ir baigsiu tada visą kosmetiką, jau susidėsiu, kad man būtų ramu, reikės eiti dar lovas nuvilkti, tik nežinau, ta mažoji lova kažkaip stringa, neina jos labai jau ten lengvai sulankstys, tai lauksiu, kol vyrelis grįž, tai kažkaip bendrom jėgom mes ją sulankstysim ir būsim beveik pasiruošę kelioniai atgal. Atidaviau vargdienėliui bonkės, nes nebevažiuosim jau čia į tą taromatą, nedaug ten tų butelių, aš jau ieškojau, kam čia atiduoti. Tai va, kaip tik, kaip nujausdamas atėjo, sakau, norit bonkių? Noriu. Sako, trejų trūko. Sakau, nu tai čia bus daugiau. Šakės, man kažkas, žinokit, nori kabintis kažkokią bacilą. Čia gal aš vakar pasigavau kažką tam akropolį. Nežinau, daiktai jau sukrauti, viskas
tuo judėsim iš kiemo. Vyrukai išvarė mašiną. Einu pažiūrėti butą. Ar viskas ok. Ir paliekam raktą. Oi, argo. Raktus įmetam į pašto dėžutę. Užrakinta ten būna. Ir viskas. Reik varyt dar į pardę. Kiek čia dabar tų valandų? Nežinau, po dviejų gal. Snarglys bėga. Oi, oi, oi. Gerai. Čia viskas ok. Švaru, gražu. Oi, argo. Eilis iki šaldutų. Normaliai. Gerai, kad mes galim naudotis mažylių kasa. Valgom nesąmonės šiandieną, apsipirkom ir... Na, pyragą! Keksiukas čia. Ne, pyragą keptą. Nu, jo. Pasims maniškis dar kalmaro, čia dabar Klaipėdui prie Danės upės. Lyja! Ir judėsim link Ventspilio. Lyja! O 4-2 minutės lyja, jo, kažkokia šlapdriba krenta. Lyja. Ir viskas atostogus baigėsi. Daja! Teks grįžti į rutiną ir laukti vasaros. Važiavom, bet netinka. Netinka biletai elektroniniai. Tai nuėjo atspausdinti į terminalą. Nu ir ką, ir jau tuoj laivelį važiuosi. Taip, taip, pagaliau atvažiavom. Laive žaisti. Nueisim, pažiūrėsim. Toks pats turbūt čia tas laivas bus, manau, kaip ir kad važiavom, plaukiam į priekį. Taip bus ir dabar turbūt. Ir plaukiam priekį ir plaukiam atgal. Dabar plauksim atgal.
kambariuks. Buvau pavargau. Buvo, čia tavai padėti. Telikas yra. Telika, tu pamatai, vienu telika yra ten. Tai va, turim tokią kajutę su teliku. Oro lovų. Tualetukas. Dušas, viskas, ko reikia. Vyrukai išėjo pasižiūrėti, kaip tas laivas atrodo. O aš iš tikrųjų norėčiau atsigulti ir pailsėti. Man kažkaip nugarą skauda. Atrodė, kad temperatūra kyla. Nu, bet įkaliau vaistų, tai tikiuosi bus viskas gerai. Labas rytas. Einam ieškoti kavytės. Kavytės? Ai, aš tik kortelę pasiėmiau. Reikėjo piniginį pasiimti. Kas čia yra valgyti? Ten valgyti kavo. Labryt. Nu, užsukom į kambariuką. Čia yra kitas laivas, bet labai panašu viskas. Ir tas kambariukas toks pats tik matos šiek tiek gal senesnis ir kitaip išdėliotas. Matau. Tai jau nebedaug liko, toj atplauksim į Švediją ir tada bus ilga kelionė atgal. Matau. Mes statom su tėti kartu. Vakar vyrukai ėjo čia. Ėjo su tėčiu. Jo. Čia šalmas yra, jo. Čia užsideda šalmą ir važiuoja. Pabandyk čia pavažiuoti. Duok mamai biškį. Nu gerai. Duok man dabar. Išvažiavo. Oho, nugrius dabar. Wow, kai lėkia. Aš vadoj duolį. Lego motociklas, bet visai fainas. Aha. Mes antrieji. Benai, mes antrieji išlekiam. O tai kaip greitai. Nieko. Kažkas iš vis va peškom. Bye-bye. Ta mūsų kelionė. Nu, bet jau nebedaug liko. Eisiu tuoj dar iki parduotuvės, nes namie šaldytuvas tuščias. Pasimsim daržovių, kažkokių vaisių, tokių prekių, kurių
kurių nėra namie ir kurių neturim iš Lietuvos pasiemę. Nes šiandien sekmadienis, Norvegijoje parduotuvės praktiškai nedirba, o Švedijoje dirba visi prekybos centrai. Tai nebedaug čia ir liko, jau iki tų namų, man atrodo, šiek tiek virš 100 km. Ir pagaliau grįšim. O rytoj, pirmadienis, reikės eiti į darbus. Kaip pirštai dabar?